Sveiki atvykę į šeštąją Java programavimo pamoką. Šiandien susipažinsime su loginėmis operacijomis, kurios turbūt yra gyvybiškai reikalingos if sąlygos sakiniuose. Na, štai čia matote tekstą iš praeitos pamokos. Aš tiesiog nieko nekeičiu, kadangi mums gali prireikti šių sakinių. Visų pirma, tiesiog norėčiau sukurti dar vieną kintamąjį. Tiesiog pavadinkime jį galbūt amžius 2. Ir įsivaizduokime, kad tai yra kažkokio kito žmogaus amžius. Čia pirmo žmogaus, čia antro. Na ir praeitoje pamokoje tiesiog parašėme sąlygą, kuri tikrino, ar amžius yra didesnis už 18, mažesnis už 18 ar tiesiog lygus 18. Na, šią pamokoje, tiesą sakant, pamokinsiu, kaip apjungti dviejas sąlygas tam pačiame if sakinyje. Na, pakeiskime parametrą į daugiau ir išnaudokime antrąjį kintamąjį, kurį ką tik susikūrėme. Tarkime, kad vaikas su mama atėjo į parduotuvę. Ir tarkim, vaikui nėra 18 metų, todėl jis negali nusipirkti alkoholio. Ir šiuo atveju pardavėja jam sakytų. Na ir taip, dabar truputį pakomentuosiu. Jeigu amžius yra daugiau arba lygų už 18, tada jūs galite nusipirkti. Tačiau jeigu amžius yra mažesnis už 18, jūs neturite teisės pirkti alkoholio. Na bet galbūt gali būti tokia situacija, kad berniukas tas atėjo ne vienas, o su motina. Na aišku, motina turbūt nepirks sūnų alkoholio, bet tiesiog galime prijungti tokį sakinį, vis dėlto motina turi teisę pirkti alkoholį. Taigi, mums kaip ir nėra skirtumo, kuris turi 18 ar daugiau metų, todėl naudosime loginę operaciją OR. Java programavimo kalboje atrodo štai taip. Ir įvedus šį ženklą tiesiog galima rašyti dar vieną sąlygą. Na ir šiuo atveju parašykime amžius 2, taip pat daugiau arba lygų 18. Na ir programa veiks maždaug taip. Visų pirma, ji patikrina, ar amžius, pirmas amžius, tai yra berniuko amžius, yra daugiau arba lygus 18. Ir šiuo atveju jis yra 15, todėl šita sąlyga neteisinga. Tačiau yra ženklas OR, kuris reiškia nesvarbu, kad šita neteisinga, tačiau gali būti šita teisinga ir vis tiek jums leisime nusipirkti. Tai šiuo atveju amžius 2 yra daugiau už 18, nes jo reikšmė 64, todėl išmes mum programą sakinį, jūs galite nusipirkti. Na, tiesiog paleiskime šią programą, galbūt labiau paaiškės. Na ir štai rašo, jūs galite nusipirkti. Tačiau būna ir tokių atvejų, kad tarkime, koks nors vaikinas eina su savo mergina į kiną ir jis nėra jos globėjas ar tėvas, todėl labudu turi turėti 18 metų. Na, jeigu kalba eina apie kokį nors siaubo filmą. Ir tuo atveju, norint, kad įleistų, ta prasme, į kiną, reikia, kad abiejos sąlygos būtų tenkinamos, kad amžius 1 būtų daugiau arba lygų 18 ir amžius 2 būtų daugiau arba lygų 18. Taigi, šiuo atveju naudojama loginė operacija AND ir ji tiesiog užrašoma dvigubu AND ženklu.
Na ir dabar tiesiog, kadangi nieko nekeitėme, tai ši sąlyga nebus tenkinama, o ši sąlyga bus tenkinama. Na ir paleiskime programą. Na ir štai rašo, jūs neturite teisės pirkti alkoholio. Ir taip yra todėl, kad pirmo asmens amžius yra mažesnis nei 18. Tai ir yra esminis skirtumas tarp loginių operacijų AND ir OR. AND operacija maždaug reikalauja, kad abidvi sąlygos būtų tenkinamos, o OR operacija tiesiog pasitenkina viena kažkuria tai sąlyga. Na, tai ir yra, man rodos, esminė loginių operacijų idėja. Ir turbūt viskas šioje pamokoje. Jeigu kilo kokių klausimų, klauskite, rašykite, mielai atsakysiu. Taigi, susitikimo.